Aš nežinau, ko žmonės nori iš manęs. Kas kartą vis kitokiu būt, nes nepaleis. Ir nors kasdieną bandau elgtis kuo paprasčiau, vis tiek to negana. Ar aš kažko Aš reikiu, kai žmonės negirdi. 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 Aš reikiu. Negirdi. Tik nieko sakyt nebereikia, žinot, sapnai mane veikia. Kiekvieną dieną kaip naujieną, niekad ramaus nepalieka. Tai džiaugsmas, tai piktis užeina. Atrodo, nei vienas nekviestas. Tarp kelių sienų aš vienas. Man net kelias netiestas. Bet kągi aš veikčiau pabėgęs. Tikriausiai vėl tuštumą šviečias. Aš nesupratu, ką man daryt, kad sugebėčiau būti paprastu. Neturiu minčių, kurios padėtų man išlikti tarp visų svarbių. Aš reikiu, kai žmonės negirdi.